Kas čia per padaras? Ne kengūra, ne zuikis ir dar koja nukasta. Nukalta. Va koja. Žodžiu, tai ne kengūra ten. Nusinčiau fotkęs Paulius, sakau, kas čia, sako, volabis. Mini kengūra. Sakau, pirmą kartą matau. Jo, sakė, nedaug jį yra Zelandijoje. Volabiai. Reikės paguglinti paskui, kas per padaras. Nes žinau, kad Zelandijoje kengūrų tai nėra. Tai taip keistai pažiūrėjau. Jo, šiandien galvoju atsikelsiu. Lėksiu kavinukę, aš sumontuosiu vlogą, nes miestelis buvo šalia, tai kam palapinėjai patogiai galiu kavinukiai. Na, o biški kalnų atsiveria, kol kas dar slėniais važiuoju. Tai tokių kalvelių dar yra, bet tolumoj vis išlenda didesni peizažai. Geras oras, pasaka. Pas Paulius sakė, lyja. O aš čia pas save net debesies nematau. Plius 15, super. Kitas nutrenktas, tik šį kartą paukštis. Šitie sakalai vanagai, jų šiaip daug yra, kasdieną matau. Tiek ore, tiek ant žemės nutrenktų. Čia man kasdienis vaizdas, tik tais pažiūrėjau, kad labai gražiai plunksnelės įsidėliojusios. Minusau. Kuklus. Jo, tai kaip ir kažkuriam vlogė minėjau, kad labai daug nutrenktų gyvūnų. Zuikiai, paukščiai ir va dar tokie mini kengūros net va pasitaiko. Čia tai faktas fūra. Nes turbūt aukščiau truputį skrido. O čia visi pakankamai greitai lekia. Kažkas klausia, kaip mašinas apsilenkia tave, tai nu vat, tušias visiškai kelias, tai net retai, kada mašina iššoka visiškai priešpriešą, kad tave aplenktų, net jeigu ir visiškai tušias kelias. Tai gal tas man truputį keista, bet nelabai išreaguoja tas mašinas. Pripranti. Ką? Ilsėkis ramybėj. Nu jau vaizdai didėja. Bet yra dvi žinios. Viena gera, kita negera. Nu, pradėsim nuo geros. Šiandien vakare bandysiu pasiekti Tekapo ežerą. Labai gražus. Nežinau, ar pavyks. Jeigu nepavyks šiandien, tai bet kokio atveju rytoj ryte pavyks.
Ir aš tiesiog šiandien ryte žiūrėjau Google Maps'us, kas ten aplink ežerą, ir žiūriu judinėjimą su žirgais. Paspaudžiau naujų website'ą, žiūriu, turi kelias opcijas. Ten pusvalandžio po laukus, po ežerą, valandos kažkoks žygis užlipti aukščiau ežerą apžiūrėti, paskui ten pusantros, dvi valandos, ten ant kalno, ten žodžiu. Pasižiūrėjau, bliomačkai, reikia užsibukinti. Tai taip pagalvojau, jeigu šiandien vakare pasiekiu ežerą, tai rytoj ryte, kas bus sekmanis, galėčiau kaip ir prasijoti. Tai užsibukinau viską ir parašė, kad susisieks. Tai šiandien ryte atskambino, sako, tai jo, galim tada rytoj ryte 11 valandą žygį turėti, valandos laiko su žirgais. Tai žiauriai, cool. Tai man reikia būti pusė 11. Tai bet kokia atveju, jeigu šiandien nespėsiu, tai rytoj ryte spėsiu vis tiek atsibelsti iki tekapo ten miestelio ir josim su žirgais, bus gražu. Liūdnoji žinia, atrašė mano gidas, nu, alpinistas į Kuko kalną. Parašė, hi Aurimas, no sorry, this last rain has ruled out any chance of it being possible. It rained to over 3000 meters, so it will have melted out a lot of the Croesa bridges. Žodžiu, iškrito lietaus 3 km aukštyje ir, kaip supratau, daug viską atitirpino. Ir kopimas į Kuko kalną atkrenta. Jo, tai tas apmaudu labai, nu, bet iš kitos pusės aš keliauju ne sezono, nes jau kopimas į Kuko sezonas jau senai užsibaigęs. Čia tiesiog buvo tokie paskutiniai šansai, tai... Bet jo, pasakė, kad nepavyks. Tai žodžiu, bet kokia atveju tenais aplinkui daug haikų, daug ledynų ir yra ką pamatyti. Tai bet kokia atveju ten imsiu 3 laisvadinius ir aplinkui patirinėsiu. Ledynus apžiūrėsiu, tai bus tikrai daug gražių vaizdų, bet kopti pačią viršūnę nepavyks. Šį kartą nepavyks, tai pasilieku dar savo to-do list, bucket list sąraše Kuko viršūnę. Nu bet ką, čia yra motina gamta, tai kas jau kas, bet jinai mane išmokė, kad aukščiau bambos nešoks jai. Gaila, bet labai nusimint neverta, vis tiek. Kalnai atsiveria. Vaizdai atsiveria. Reikia mėgautis. Before the sun goes down. Yeah, good idea. So this is the bathroom block up here. Ah, okay. So the men's are on the other side. Okay. Not so much guests this during the season, right now. No, but you're also very early in the day. 3 o'clock is not too many people. Yeah, but usually sort of 4, 5, 6 o'clock to start rolling in. In the end of the day? Yeah. Okay. So, just around here. Okay, thanks. There we are. Enjoy! Thank you. Thanks so much. Paskridžiau su dronu ir žiūriu, čia Holiday Parkas. Toks pat kaip ir Akaroje buvau. Tai galvoju, gal staptelsiu ir užklausiu, ar galima tiesiog nusipirkti, nu, pasinaudoti dušu. Kiek tai kainuot? Jo, sako, $5. Tai čia 2,5-3 euro. Sakau, gerai, man tinka. Ne šiaip kempinimo, šiandien apie $25 palapiniai. O tenai susimokėjau 48 už naktį. Tai skirtumas didelis. Tai tuo šoku į dušiuką ir greit nusiplaunu druską. Not bad. Čia atrodo. Tualetai.
Nu ir dušas, vidrudėlis. Be jokių mygtukų, kad šilto vandenį sensorių įjungt. Nu super, net fenas yra. Žiūrėk, net visai geresnis, nu aišku, jis kuklesnis toksai, bet man tik nusimaudyti. Minučių, greitai čia apsisukau, tualetą, dušą ir švarus. Atrodo švarus. Aišku, šiandien dar kilsiu 500 metrų, tada paprakaituosiu, bet vis švariau jausios, nes paskui nežinau, kai tą maudysiuos, nes ten turbūt, kai pasieksiu viršūnę, tau base campą, tai ten turbūt su dužais kuklyvus, tai turbūt po kokių tik 4-5 dienų maudysiuos, tai štai kaip ir paskutinė proga turbūt. Šalia čia kempingo ir parkelis toks fainas prie kelio. Pagalvau, iššausiu savo pietus, pasipildysiu kalorijom ir minsim toliau kalniukus. Va tuos va, tuos tolumoj prasuksim pro juos. Makaronai su moliūgų kremu. Ką aš žinau, šilti gal skanesni būtų. Bet savo angliavandenį. Svarbu kalorijos. Orelis taip pasako. Jau antras mėnesis rudens į pabaigą judo. Bet saulutė jokio debesėlio. Super. Neaišku, nenoriu prisišnekėti, jeigu rytoj kols lietus, tai bus liūdna, bet taip ir neturėtų. Na, pavalgiau ir dar gal kokį birzgaliuką nusipirkt, bus gerai. Tai ką, šiandienos tikslas pasiekti Lake Tekapo 43. Turbūt jei ir pasieksiu, tai jau su tamselė. Jei ir nepasieksiu, tai rytoj ryte pasieksiu. Viskas kontroliuojama. Jo, greitai čia ta saulutė pasislėpė už kalniukų.
Temperatūra iš 16 nukrito į 11. Fana vietelė. Šitas geras. Toks visiškai laukiniai vakarai. Blacksmith. Geras. Grįžinėjant reikės gal pro čia prasukt. Stabtelt kavutės. Vaizdas geras. Vaizdas fainas. Aišku, per kamerą gal nepavyks tiek perteikti. Tik ką pravažiavau ženklą. Enjoy the stars. Mėgauki žvaigždėm. Nu šiaip iš tiesų jo, nes gaunasi, kad jokių labai miestelių nėra, šviesos taršos nėra. Ir šiandien giedra, tai turėtų žvaigždės neblogai matytis tiek šiandien, tiek manau ateinačiom dienom prie Kuko kalno. Aišku, vienintelis tai tas zaraza. Ir ten, mėnulis. Per mėnulį tiek žvaigždžių nesimato. Atlantė tai jis kaip lempa būdavo. O kai jo nebūdavo, tai lempa kiek žvaigždžių. Bet čia šiandien, manau, irgi bus sočiai. Temperatūra krenta. 9 laipsniukai. Dar kol kas gerai, bet turbūt reikės greitų metų užsimest kažką viršaus. Lemba džiaugiuos, kad pasirinkau vakare važiuoti iki Tekapo. Peizažas fainas. Nors ir kiek čia kokie 9 laipsniai, bet nėra šalta taip. Gaivus oras. O turistekai jau sustoja. Hei, hei. Nu ir štai, Tekapo ežeras. Geras. Atvykau pagaliau. Jo, turim 94 km. Dabar būtų gerai išsiaiškinti, kur apsistot. Čia visur ženklai rašo, kad yra istorinė bažnyčia. Bet turbūt tamsu aš nelabai jas įsižiūrėsiu. Bet vis tiek čia nusuksiu. Ir čia mačiau, kad toksai kaip ir parkelis, tai gal visai prie žiūriuko ir pavyks nusimest palapinę. Dabar pasižiūrėjau tokį bariuką, dirba kaip ir.
Biškį pasišildysiu, užkasiu. 7,9 laipsnio. Ai. Šitą lėtai. Visur turistai. Turisto. Va, radau. Nu, kaip žmonės vaikšto dirbo. Nu, toks vabaliukas. Lietuvaitė buvo atėjus pasisveikinti, irgi čia dirba. Pasirodo, čia toks visai prabangus, tai tokios ir porcijos atitinkamai nelabai pigios. Nu, bet ką darysi. Turim antį ir turim morkų. Pavalgysim ir turim švepsą. Tai už tą ežeriuką. Ir paskui važiuosim ieškoti čia patamsį, kur tą palapinę nusimesti. Nu, iš bariukų išėjus, tai šalčiau pasidaro. Rizikingas reikalas iš 8 laipsnių įlysti 25 ir vėl į 8. Nu žodžiu, radau čia vietelę prie ežeriuko. Visai neblogai. Nelabai ir matomas iš tiesų. Ir šalia kaip ir miesto. Temperatūra krenta. 5,9. Garas eina. Pasižiūrėjau, kad mieste šiaip yra kavinukų, kurios taip nuo 7:30 jau atsidaro, tai aš manau atsikelsiu kokį 6:30, apsitvarkysiu ir varysiu kavinuką, susimontuot vlogą, nes turbūt rytas irgi bus visokas. 5-6 laipsniai. Tai kavinukiai savo šiltai susipasidarysiu darbus, o man 10:30 reikia būti prie žirgų. Tai čionais man 15 minučių kelio su dviračiu. Tai kaip ir viskas spėju. Jo. Aišku, prie kuko turėtų būti naktį apie plus 1, o dieną apie 10. Tai jo, biškiu. Žemiau temperatūrą. Bet nieko, dabar tik tais, kad lėvai, kad biškinai tokia šlapia dar drėgna nuo vakar, nuo šiandien. Bet aš tikiuosi, kad per šiandien ir rytą biškinai apdžius. Ir tada į kuką aš jau jam nusivešiu sausesnę, kad tiesiog labai nesulėdėtų. Nes jeigu bus minuso, tai paskui sunku ją pakuoti. Yra tekę palapinę prie -4 pakuoti, tai realiai į vos nelaužą ją ten trakšt, kol susuki. Tai va, šiandien nebloga dienelė. Iš kilometrų pusės 97. Nu ir jau turbūt temperatūra čia po truputį, dar. Norėjau sakyti, kyla, bet dar 6. Bet pakils, aš manau, čia nais užsikvepuosi iki kokio 8 laipsnių. Tai va, tokios tokelės, šiaip fainai, kad kalnai jau prasideda. Gražiau, įdomiau, vėsiau. Ir manau, ir tavo daugiau vaizdo atsivers, kai anksti ryte stengsiuos atsikelti ir biškį pafilmuot. O žvaigždės jo, kaip ir matosi, bet ne tiek, kiek galėtų būti, nes mėnulis labai plieskia. Po pilnaties bus gerai. Viskas, pavalgiau, dar gal kažką išausiu papildomai kalorijų ir miegot. Tai ačiū, kad buvot. Judam link kuko.